Rusija vykdo sąlyginai mažas, bet demonstratyves pratybas su valstybėmis partnerėmis. Krasnodaro krašto Molkino poligone praėjusią ir šią savaitę vyko bendros Rusijos ir Pakistano specialiųjų pajėgų pratybos Družba 21. Juose dalyvavo po 100 karių iš kiekvienos valstybės, kaip visada buvo sprendžiami kovos su terorizmo scenarijai. Priminame, kad praėjusiais metais analogiškos dvišalės pratybos vyko Pakistane. Taip pat praėjusią savaitę vyko bendros Rusijos-Mongolijos pratybos Selinga 2021. Jos vyko Mongolijos teritorijoje Doitin-Am poligone. Juose dalyvavo 1500 karių ir daugiau nei 200 vienetų karinės technikos. Pagrindiniai komponentai – bendras tankų puolimas, desantavimo operacijos, artilerijos, įskaitant raketinę, šaudimai. Įdomu ir tai, kad šią savaitę prasidėjo pirmosios istorijoje bendros Rusijos ir Alžyro karinių pajėgų pratybos. Jos vyksta Šiaurės Osetijos Respublikos kalnuose. Scenarijus – kova su terorizmu. Pratybos daugiau demonstracinės nei turinčios strateginę prasme. Juose dalyvauja po 80 karių iš abiejų valstybių. Kaip žinia, Alžyras yra vienas didžiausių rusiškos ginkluotės pirkėjų pasaulyje. Rusijos gynybos ministerija taip pat pranešė, kad šiemet bus vykdomos pratybos ir su daugeliu kitų valstybių arba pseudovalstybinių darinių. Pavyzdžiui, su Armenija, Abchazija, Egiptu, Centrinės Azijos valstybėmis.